Paskutinį kartą šį vakarą pasikūrėm. Main event, kickboxingas. Labai plastiškas, labai gerai judantis ringe kovotojas, puikiai jaučiantis distanciją, gerai laikantis atstumą. Edvinas Šalkovskis fiziškai, beprotiškai tvirtas kovotojas, labai stipriais smūgiais, labai tvarkingas, labai disciplinuotas. Ir spartietis. Taip, taip, taip. Viskas, ką aš pasakiau, susiveda į žodį lemtingas. Dirkšį šį kartą jau nereikėjo, mesti svorio nereikėjo, alintis iki 81 kg, čia jau yra jo, svorio kategorija jo sudėjimo varžovo. Keliu, smūgiuoja ten Šalkovskis, artimoje kovoje. Na, nebuvo patenkintas Dominikas Dirkstys po praėjusios kovos teisėjų sprendimu. Ant po labai, labai lygios. Jis nemažai ėjo pirmų numerių, ypatingai tose raunduose, kur laimėjo Dominikas. Rumini trečią, ketvirtą raundus, ten jis daug. Čia sudėjimai, abiejų sportininkų panašus ir ta kovos eiga, kur kas sunkiau prognozuojama, kurį stilių pasirinks ir kaip kova ves. Dirkstys ir Šalkovskis. Čia pralindo džabas iš Dirkščio. Man dar vėl. Matuoti distanciją klaipėdėtis. Smūgis keliu. Šalkovskis kol kas nekontratakuoja, ieško varžovo klaidų, ieško galimybės prieiti į pirštinės. Prisitaikė Dominikas prie varžovo smūgių kojomis, jeigu pirmi buvo, kad rankomis pramušti Šalkovskio taip lengvai nepavyksta. Ir turėtų Dirkstys pagalvoti, kaip gali kontratakuoti Šalkovskis. Tikrai pavojingas. Kovotojas kol kas Dirkstys labai drąsus. Pirmajame raunde. Pasisuka, kad čia Dirkstys metas į priekį, keičiasi smūgiais ir taip pataiko Dominikas. Bando testi ataką jis. Žalo padaryto žalos tikrai yra. Na, turi Edvinas būti aktyvesnis, jeigu nori šioje kovoje pranokti savo varžovą. Sena turi gerokai daugiau, jo dabar tiesų smūgiai. Šoninių žaina Dominikas. Ir džiabas gerai matuojasi atstumą klaipėdėtis. Ir vėl labai laiko distancija. Dominikas spaudžia varžovą, neleidžia jam lengvai kvėpuoti. Šalkovskio kontratakų kol kas nematome. Pavojingi Dirkščio smūgiai, ypač tas apatinis, kuris praslydo, atrodo pro šalį. Tačiau labai daug to apatinių bando įkišti Dominikas. Dalis jų tikrai pasiekia tikslą čia. Vėl labai gerai prisitaikė prie varžovų vidutinio aukštumo smūgių. Ir vėl apatinis, būtent tie apatiniai smūgiai. Ja, ir vėl galima atkreipti dėmesį į apatinius Dominiko Dirkščio smūgius. Ar bandymai smūgiuoti kojomis Edvino Šalkovskio vis mažiau efektyvus. Smūgiais keliais, būtent to flyny yra nakautavę savo priešininkus. Čia Dominikas tiesiog gesi. Bando pabaigos. Iš charakterio turi dirbti sportininkai, čia vėl gaudo koją. Labai lengvai, jokių atakų pro Šalkovskis neišleido, Dirkstys tiesiog išėjo iš ringo kampo. Čia vėl gera ataka iš Dominiko Dirkščio, šoniai smūgiais matuojasi jis, aišku, tai prasimestinėti pavojinga. Po prasimetimo bando atbūla. Mes pakartojimas turėjome galime įvertinti būtent tuos apatinius, kelis labai tikslius Dominikos smūgius. Nusilenkimas iš Šalkovskio, bet ir vėl. Atakos, kontratakos po Dominiko prasimėti. Pradeda Dominikas aktyviai ir vėl nori iš karto parodyti varžovui, kad jis yra ringės šeimininkas. Apatin, tiksliau, į korpusą smūgį iš Dirkščio galvos gynybą bando per korpusą Dominikas. Šoniniai sužeina jis. Matėme, kad tie šoniniai buvo efektyvus antrajame raunde. Na, Šalkovskiui reikia pačiam, jeigu nori iškovoti pergalę, dirbti, kaip man tai ir sakė, reikia pačiam imtis iniciatyvas. Ir įdomiausia, kad Edvinas sugeba susimažinti distanciją, Dominikas leidžia jam būti šalia, tačiau Šalkovskis nieko neišleidžia. Na, Šalkovskis priartėja ir na, tos jėgos smūgiuose jau gerokai mažiau nei pirmajame raunde. Dominikas rankomis pastaruoju metu dirba paprastai, tačiau taip kaip veikia. Matėme jo tiesių smūgių seriją.
Ir šį kartą nesiblaškau, tiek kovos metu Dominikas Dirgstys į publiką, labiau susikoncentravęs į varžovą, puikiai supranta, vienos klaidos kaina. Pabandė Edviną Šalkovskį pažadinti ir Sergejus Maslobojovas. Stebintis viską iš ringo kampo. Užsitisinė, tarsi iš patrankos dabar serija. Dominikas. Reikia sprokti abiems, Dominikas sproksta, bando Edvinas atsakyti tuo pačiu ir paskutinė vakaro kova baigėsi. Dominiko Dirčio pergalė.